$494 ir 53 centai per mėnesį, suinvestavus $14,748. Tai yra kiek daugiau nei 40% metinių palūkanų pasiimtomis pajamomis. Ir būtent tiek pinigų šį mėnesį gavau iš 9 pasirinkimo sandorių fondų ETF pasiimtomis pajamomis. Ir šiame video pasidalinsiu kaip. Pristatysiu savo turimus pasirinkimo sandorių fondus, kurie iš visų mano turimų investicijų uždirba daugiausiai. Pakomentuosiu, kiek į kokį fondą esu suinvestavęs pinigų, bei parodysiu vieną pasirinkimo sandorių fondą, į kurį suinvestavau papildomai, bei kuris išmoka distribucijas. Kompanijos išmoka dividendus, fondai išmoka distribucijas, bet tai tos pačios pasyvios pajamos. Tai būtent šis fondas distribucijas išmoka kiekvieną savaitę. Tai žiūrėkit video iki galo, klausimus galite rašyti komentaruose, spauskite like mygtuką ir pradedam. Pradedame trumpai nuo pačio fakto, kas yra ir kaip uždirba pinigus pasirinkimo sandorių fondai. Pirmas uždarbio šaltinis yra premijos surinkimas už opcijų pardavimą. Kai ETF fondas parduoda, rašo opcijas, pirkėjas moka priemoką vadinamą premiumą ETF fondui. Šios priemokos yra pagrindinis pajamų šaltinis. Pavyzdžiui, jeigu fondas parduoda pirkimo call opcioną, pirkėjas sumoka priemoką už teisę pirkti akcijos už iš anksto nustatytą kainą ateityje. Jeigu akcijų kaina nepakyla virš šios iš anksto nustatytos kainą, opcija tampa bevertė, o fondas pasilieka priemoką kaip grynai pelną. Antras būdas – opcijų strategijų naudojimas. Tai padengti skambučiai, vadinami covered calls. Fondas turi bazinės akcijos ir tuo pačiu metu parduoda pirkimo opcionus. Ši strategija leidžia fondams uždirbti priemokas ir apriboti nuostolius esant nedideliems rinkos sviravimams. Ir trečias būdas – tai pardavimo opcijos cash secured puts. Fondas parduoda pardavimo opcionus ir laiko pinigus, kad galėtų įsigyti bazinės akcijas, jeigu būtų įpareigotas. Ši strategija generuoja pajamas iš premijų ir leidžia fondui įsigyti akcijas už mažesnę kainą, jeigu rinka nukrenta. O fondų ETF yra gan skirtingų, pavyzdžiui, prekiaujančių konkrečių akcijų pasirinkimo sandoriais, indeksų pasirinkimo sandoriais, short pozicijoms ir tuomet yra specifinių fondų, kurie neprisiriša prie vieno mato vieneto ar konkrečios kompanijos, o dirba ties tais pasirinkimo sandoriais, kurie galvoja, kad uždirbs daugiausiai įmanomai palūkanų. Bet kaip paprastai ir smagiai visas šis procesas beskambėtų, kad mes tik investuojame pinigus ir profesionalai prekiavo pasirinkimo sandoriais ir mums uždirba pinigus, prekybo opcionais bendrai paėmus yra rizikingas investavimas, rizikingiau nei investuoti į fondus perkančius, parduodančius paprastas kompanijų akcijas. Aš šios fondus traukiau savo portfelį dėl labai paprastos priežasties ir su aiškiu nusiteikimu. Tai mano tikslas gauti čia ir dabar daug pasyvių pajamų. Šie fondai visumoje man šiuo metu išmoka beveik 61% palūkanų nuo suinvestuotos pinigų sumos ir išmoka jas kiekvieną mėnesį, bet aš neturiu lūkesčio parduoti šias investicijas su pelnu, esmė gauti daugiau pasyvių pajamų kiekvieną mėnesį. Daugiausia esu suinvestavęs į bendrinį pasirinkimo sandorių fondą, kurio valdytojai patys sprendžia, kurių kompanijų opcionais prekiauti, tuomet mažėjančia tvarka. Bitcoin opcionų fondos, Modernos, MicroStrategy, Nvidia, Coinbase, AMD, Amazon ir Magnificent 7 kompanijų akcijų pasirinkimo sandorių fondai. Į Magnificent 7 esu suinvestavęs mažiausiai $496.08 ir apie jį kiek prasiplėsiu nežinantiems, kas yra Magnificent 7, kiek šitas fondas iki šiol išmokėdavo pasyvių pajamų ir kiek kartų per mėnesį jis išmoka pasyvias pajamas investuojantiems į. Tai Magnificent 7 yra grupė 7 didžiausių ir geriausiai vertinamų technologijų bendrovių, kurios dominuoja rinkoje. Tai yra Microsoft, Apple, Nvidia, Alphabet, Amazon, Meta Platforms ir Tesla. Kompanijos yra žinomos dėl savo inovatyvumo, didelio augimo potencialo, ypač dirbtinio intelekto, debesijos ir online gaming srityse. Iki 2024 metų šitas Magnificent 7 pasirinkimo sandorių fondas distribucijas išmokėdavo kartą per mėnesį ir jos būdavo gan stabilios 38,65%, 35,76% ir 35,73% metinių palūkanų dydžio. O tuo metu nuo rugsėjo 20 dienos fondas pradėjo mokėti distribucijas kiekvieną savaitę ir distribucijas pradėjo kur kas labiau svyruoti, bet išmokos vidurkis gerokai padidėjo. Tai buvo 53, 45, 44, 76, 62 ir 15% metinių distribucijų dydžio
išmokos. Į šį fondą, kaip esu minėjęs jau anksčiau, esu suinvestavęs nepilnus $500 ir dabar parodysiu, kaip atrodo pats investavimo procesas ir padidinsiu suinvestuotą sumą pinigų. Aš investuoju per Freedom24 brokerį. Jeigu neturite paskyros, užsiregistruojant su vardine nuoroda, kurią rasite video aprašyme, gausite atsitiktinį iki $991 vertės akcijų dovanų. O čia kortelė bus mano paruošta step by step registracijos instrukcija. Tai užsiregistravus, įsijungiame programėlę. Pasikrovus viršui paieškoje rašome fondo pavadinimą, trumpinį IMAG, tai čia yra fondo trumpinys. Pasirenkam, spaudžiame prekybą. Aš norėsiu pirkti fondo vienetus po $18.60 ir aš norėsiu pirkti 55 vienetus, suvedu. Spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patikrinu ar viskas tvarkoj ir spaudžiu pirkti. Ir kai tik fondo kaina pasieks mano norimą įsigyti kainą, įvyks sandoris ir kiekvieną savaitę į sąskaitą kris dar daugiau pasyvių pajamų. Ir kad pažiūrėjote video iki čia, dalinuosi savo asmeninėmis įžvalgomis apie investavimą bendrai pasirinkimo sandorių fondus. Pirma, sakyčiau, nereikėtų investuoti visų savo pinigų tik į šiuos fondus. Antra, nusiteikti, kad tikrai neparduosite turimų fondo vienetų tokią kainą, kaip ir pirkote. Turiu fondo, kuris kiek daugiau nei 60% krito vertėje ir laikau jį ir toliau, tik dėl to, kad jis tebemoka didelius dividendus. Trečia, jeigu jau investuojate į šios fondus, investuokite tik tuos pinigus, kurių negaila prarasti. Atsargiai su godumu ir sakyčiau, šios fondus maksimaliai reikėtų investuoti 20% investuojimų pinigų. Bent jau mano planas yra šiuose fonduose turėti iki 20% visų savo pasyvias pajamas išmokančių investicijų. Be šių fondų taip pat investuoju į verslo vystymo kompanijos, kurios bendrai išmoko kiek daugiau nei 10% pasyvimis pajamomis ir į nekilnojamo turto trestus reitus, kurie išmoko kiek daugiau nei 9% metinių palūkanų. Visas mano turimas investicijas galite matyti ir sekti su šią nuorodą. Nepamirškite gauti nemokamą akcijų dovanų užsiregistruojant, kol akcija galioja. Mano paruošto brokerio step by step registracijos instrukciją žiūrėkite čia. Sėkmingų investavimų ir pasimatome kaip visą pirmadienį, ketvirtadienį ir kartais sekmadienį.